vis dėlto džiaugiuosi šiandienos rungtynėmis, kad apgynėm namų tvirtovę. Tai tokia jaučiasi komandoje po kelių pergalių tikrai susikaupimas. Ką reikėjo, iš tikrųjų labai pergyvenau dėl to, kad po kelių laimėjimų dažniausiai komanda šiek tiek tokie būna sotus katinai, bet nieko panašaus. Tai mane kaip trenerį džiugina, o rungtynės tikrai, jas galbūt mes laimėjom įtikinamų skirtumų, bet jos nebuvo lengvos. Jos nebuvo lengvos, daug vyko už kamerų reikalų, daug vyko po krepšių pasistumdimų tokių. Matėsi kad vyksta kova, nors rezultatas teigiamas ir tom reikia pasidžiaugti. Tas aukštas rungtynių tempas panašu į naudą jums? Jo, susikomplektavom, pagaliau galim daryti, laikyti tempą. Aišku, gynybai mes nesam patys geriausi ir žinau, kad mes jau daug dalykų aš neišsireikalausiu, bet aišku, turim žinoti savo klaidas, bet puolime mes turim laikyti tą tempą, turim laikyti energiją. 5 pergalės per pastarąsias 6 rungtynes. Kaip manot, kur to priežastis, ar gali būti, kad tiesiog spaudimo nebėra, kai ta turnyrinės lentelės padėtis aiškia? Nu, yra, manau, kelios priežastis, čia galim teisintis, bet mums labai trūksta 4 rato. Vėlyvas susikomplektavimas, nes vis tiek, kad komanda pradėtų žaisti, turi pajausti vieną kitą, o gruodžio, sausio ir vasario mėnesius sužaidėm berods 10 rungtynių, tai per 3 mėnesius. Tai čia toksai daug visokių mažų dalykų, kur galim diskutuoti, galim teisintis, bet labiausiai pirmiausia žiūriu į save, kad turėjau išsukti iš šitos situacijos, padaryti komandą gerą ir laimėtas rungtynės, bet tikrai toks jau šitas sezonas, nei pavyko galbūt greitai susikomplektuoti, nei pavyko prikalbinti, kad atvažiuotų tie žaidėjai, kurių užsieniečių norėjom spalio mėnesį, lapkritį, tai taip jau gaus. Kristupo Glūdičio sezono rungtynės, turbūt, kai ėmėt į komandą, kaip tą snaiperį, turbūt tokio ir tikėjotės? Taip, o šiandien pamatėm jo veidą, ką mes matom per treniruotės. Tai jam reikia šiek tiek patirties, daugiau pasitikėjimo savim ir turėti tokių rungtynių. Ir jis yra labai geras metikas, aš jau nuo sezono pradžio sakiau. Ir pabaigai, man dar labai įdomu, Randy Culpepperis. Kiek jūs jiem leidžiat, ar jis neklauso galbūt jūsų, kaip yra ta? Aš atsimenu, kaip prieš pasirašant jį, irgi žiūrėjau daug klipų ir lygiai taip pat jisai žaisdavo 4 metai atgal. Atrodo labai neprognozuojamas, daug individualiai nutraukė derinius, bet tai yra jo žaidimas. Aš negaliu priversti jo žaisti kaip Sony Vimsas ar jisai turi būti savimi ir būti savo geriausia versija. Tai aišku, pradžioj man buvo neįprasta, reikėjo perlipti per save, bet norint rezultato, matau, kad tas jam ranko atrišimas duoda man naudos ir tai komanda supranta. Pirmiausiai noriu pasveikinti Pasvalio komandas su pergalio, pelnytą pergalį, nes šiandien tikrai žaidėm blogai. Pirmiausia gynyboje, tai mes negalim laimėti, jeigu mes praleidžiam 100 taškų. Kaip ir jautėsi tas individualus, labai jautėsi lygių skirtumas, nes Culpepperis, aišku, geras žaidėjas, bet niekaip nesisekė uždengti vieną ir jo pliusas sunkus metimas, jis juos metė. Išmetė daug, išmetė gerų procentų, bet yra kiti žaidėjai, kurie žinom, kaip dengti juos. Pavyzdžiui, Glūdytis matyt sezono rungtynės apie tarius sužaidė. Ir žinom, kad tik tai žaidėjas metą, ten vieną kartą gal veržiasi ir vis tiek išbėga ir pusiau laisvas metą, tai jo stipriojo pusė. Galėjom grįžti, manau, į žaidimą, ten kažkur 4 kelinį dabar, reikia žiūrėti. Buvo -5 ir prametėm 2 kartus iš pokrepšio ir paskui rankos kaip ir nusileido, nes pradėjo žaidėjai žaisti, ką nori, ir ne tie žaidėjai, kurie turėtų ten žaisti ar pick and roll'o, mesti krepšį. Ir aišku, trūksta, pasižiūriu, kaip paskutinės 3-4 rungtynės labai nuo keitimo.
keitimų trūksta rezultatyvumo. Žaidėjai, kurie išeina į aikštelę, nes šiandien kokie keturi žaidėjai, jeigu surinka keturis taškus, nu tai mums sunku su tais pačiais žaisti. Kiek galbūt išmušė ir keitė rungtynės tos Čepukaičio greitos pražangos? Nu, nieko jos nekeitė, tai mes turim Lapetą ir dar jo man tas gali centru žaisti. Nieko čia nematau problemos. Aš iškart nuo pirmų minučių prašiau, jeigu negalit prieš Skapincevą apsidengti vienas prieš vieną, reikia pirmom atakom iškart nors vieną baudą padaryti, bet to nebuvo daroma, jis įmeti iš centruodamas iš 4-4 metimus. Okay. Aš nežinau, žaidėjų koncentracija yra, bet nu, jie neišpildo, jie galvoja, nu dabar ateisiu apsidengsiu, bet nu, gerai, vieną kartą neapsidengiau, tai antrą kartą su baudo Klapėtai išėjo turbūt su dviem baudom. Baigė rungtynės. Tai galėjo du kartus dar drąsiai nutraukto tekas.